Lukaševičius atkovoja kamuolį. Vėl Darius Arlauskas, Giedrius Katliorius. Margarita Ruzgienė inirtingai aiškina savo ekipos žaidėjų, kaip reiktų surengti šią ataką, kurios lieka 3 sekundės. Priverstas buvo mesti mūsų ekipos žaidėjas, tai jis ir darė dėja netaikliai, bet kamuolį atkovoja mūsų ekipos krepšininkai ir vėlgi priverčia prasižengti varžovus. Otas Majeras pažeidė taisyklės. Keitimas mūsų ekipoje. Giedrius Katliorius ir Linas Lukaševičius sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Aikštelėje pasirodo Gediminas Dranginis ir Linas Stanislovaitis. Vaidas Šerkunovas. Gražus metimas. 39-18. Prašo keitimo Vaidas Šerkunovas. Margarita Ruzgienė nuo stolelio kviečia Igną Grigaravičių, kuris netrukus pasirodys aikštelėje. Ir vėl teisėjo švilpukas skleidžia garsą. Tai reiškia, jog fiksuojama pražanga. Povilas Žukaitis pažeidžia taisyklės, o Vaidas Šerkunovas sėdasi atsarginių žaidėjų suolelio. Ir aikštelėje pasirodo mano minėtasis 7 numeris Ignas Grigaravičius. O prie baudų metimo linijos Vilniaus kolegijos komandos žaidėjas 5 numeris Otas Majeras, kuris prameta pirmąją baudą. Rezultatas vis dar toks pat. 39-18. Antrasis metimas taiklus. 39-19 ir 20 taškų Kauno technologijos universiteto krepšininkų persvara. Ignas Grigaravičius, Gediminas Dranginis. Vėl Gediminas Dranginis. Darius Arlauskas, netaiklus jo metimas. O kamuolys aikštelę palieka nuo mūsų ekipos krepšininkų. Otas Majeras. Iš 3 taškų zonos taikliai. Otas Majeras, 3 taškai. 39-22. Gediminas Dranginis, Povilas Žukaitis, Ignas Grigaravičius. Gediminas Dranginis veržiasi arčiau krepšio ir beveik buvo suklydę mūsų ekipos krepšininkai, bet perėmė kamuolį. Ignas Grigaravičius netaikliai iš 3 taškų zonos. O kamuolys Oto Majero rankose ir vėl mūsiškiai darbuojasi gynyboje. Povilas Žukaitis perėmė kamuolį. Gediminas Dranginis. Nepavyksta suregzti greitos atakos. O čia Ignas Grigaravičius antrą kartą bando laimę iš 3 taškų zonos. Dėnė taikliai ir už tai susilaukė Margaritos Ruzgienės priekaištų, jog šį atakoje paskubėjo. Varžovai taip pat atsako netaikliu 3 taškų metimu. Kamuolį atkovoja Vilniaus kolegijos krepšininkas, 10 numeris Tomas Balčiūnas, ir priverčia prasižengti mūsų ekipos krepšininką ir stos prie baudų metimo žaidėjų suolelio jį keičia Giedrius Katliorius. 40-27. 1 minutė ir 40 sekundžių iki antro kėlinio pabaigos. Otas Majeras su kamuoliu. Martynas Kairavičius, vėl Otas Majeras. Veržiasi baudos aikštelę. Ir vėl pražanga. Linas Stanislovaitis yra priverstas kelti ranką į viršų. Prasižengia pirmąjį kartą Linas Stanislovaitis. 4 komandinė Kauno technologijos universiteto pražanga. Netaikliai atakavo Martynas Kairavičius. O kamuolys vėl mūsiškių rankose. Giedrius Katliorius. Minutė 20 iki antro kėlinio pabaigos. Ir 14 sekundžių mūsiškių atakai. Povilas Žukaitis iš 3 taškų zonos. Bingo! 3 taškai. 43-27. Minutė iki antro kėlinio pabaigos. Vėl Otas Majeras. Metimas iš vidutinio nuotolio. Taikliai meta Otas Majeras. Trūksta Vilniaus kolegijoje dar keletą žaidėjų, kad jie padėtų Otui Majerui varžytis su mūsų ekipos krepšininkais. Klysta Linas Stanislovaitis.
Bet klysta taip pat ir Martynas Kairavičius. Nu jo, rankos palieka kamuolys aikštelę. Mindaugas Stropus, dar 3 taškai, 46-29 ir 35 sekundės iki antro kėlinio pabaigos. Varžovai taip pat atsako taikliu 3 taškių metimu. Linas Kivita, 3 taškai ir paskutinės sekundės. Tiksi švieslentėje. Mindaugas Stropus užmušinėja laiką. Laikys kamuolį savo rankose iki pat paskutinių šio kėlinio sekundžių. Povilas Žukaitis, dar 3 taškai. 49-32. Paskutinis. Vos nepraranda kamuolio Giedrius Kafliorius, bet jis saugo metimas iš 3 taškų zonos. Taiklus. 60-38. Po ilgosios pertraukos mūsų ekipos krepšininkai nekiek neatsipalaidavo, grįžo aikštelę ir taip pat sėkmingai kovoja kaip ir pirmoje rungtynių pusėje. Linas Lukoševičius iš vidutinio nuotolio. Taikliai! 62-38. Otas Maieras bando dar suregzti vieną savo ekipos ataką, bet ir vėl nepavyksta. Pirmoji bandymų nepavyksta, o antruoju Otas Maieras priverčia prasižengti mūsų ekipos krepšininką. Mindaugas Stropus pažeidžia taisyklės ir tęs savo ataką varžovai. Trečiajame kėlinyje sužaista 4,5 minutės. Ir Vilniaus kolegijos krepšininkai grąžina kamuolį į aikštelę. Tomas Balčiūnas. Jo metimas netaiklus. O kamuolį atkovoja Vaidas Čerkonovas ir iš karto priverčia prasižengti ką tik krepšį tokavusi Tomą Balčiūną. Dar vienas keitimas mūsų ekipoje. Linas Lukoševičius sėdasi atsarginių žaidėjo suolelio. Margarita Ruskienė suteikia jam keletą poilsio minučių, o aikštelėje pasirodo Povilas Žukaitis. Vos nesuklysta Mindaugas Stropus. O čia graži Lino Stanislovaičio ir Vaido Čerkonovo ataka. Sužaista lygiai pusė trečio kėlinio. 64-38 pirmauja Kauno technologijos universiteto krepšininkai. O čia tritaškis metimas Vilniaus kolegijos krepšininkai. Pelno 3 taškus. Deividas Aukštuolis įsirašo 3 taškus į savo sąskaitą. Mindaugas Stropus. Jo metimas netaiklus. Bet atkovoja kamuolį jis pats ir perduoda kamuolį Giedriui Katlioriui. Šio metimas taip pat netaiklus. Ir jau ketvirtą kartą kamuolio atkovoti nepavyksta. Dabar jau su kamuoliu varžovai Tomas Balčiūnas. 3 taškai. 64-44. 20 taškų skirtumų pirmauja Kauno technologijos universiteto krepšininkai. 4 minutės iki trečio kėlinio pabaigos. Giedrius Katliorius. Kipiai ginasi varžovai. Vaido Čerkonovo metimas labai netaiklus, bet kamuolys vėl mūsiškių rankose. Prasižengia Vilniaus kolegijos krepšininkai. Ir Giedrius Katliorius stoja prie baudų metimo linijos. 2 baudos metimai, kurie gali dar labiau padidinti mūsų ekipos pranašumą. Pirmasis netaiklus. Nepataiko pirmojo metimo Giedrius Katliorius. Antroji bauda taip pat netaikli. Na, nebūdinga šiam krepšininkui. Netaiklus metimai. O čia klysta ir varžovai. Tomas Balčiūnas pažeidžia taisyklės.
o Giedrius Katlioris sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Jį keičia Mantas Makulavičius. O taip pat aikštelė pasirodo 10 numeris Donatas Jasas. Jis keičia Mindaugą Stropų. Atokvėpė minutės mūsų ekipos lyderiams. Ir dabar mūsų komandos atakoms vadovaus Mantas Makulavičius. Ir pirmoji jo klaida šios dienos rungtynėse. Ką tik pasirodęs Mantas Makulavičius klysta. O kamuolys atitenka Vilniaus kolegijos krepšininkams. Ir dar vienas keitimas mūsų ekipoje. Vaidas Šarkunovas taip pat sėdasi prie savo komandos traumuoto atsarginių žaidėjo suolelio. Jį keičia Ignas Grigaravičius. Linas Stanislovaitis. Pražanga. Linui Stanislovaičiui. Tai tik tais antroji mūsų ekipos komandinė pražanga. O Vilniaus kolegijos atakoms vadovauja Tomas Petravičius. Perima kamuolį mūsiškai. Ir pražanga aikštelės viduryje prasižengė Deividas Aukštuolis. Ketvirtoji Vilniaus kolegijos komandinė pražanga šios dienos rungtynėse. 3 minutės 15 sekundžių iki trečio kėlinio pabaigos. 20 taškų skirtumų pirmauja Kauno technologijos universiteto krepšininkai. Povilas Žukaitis iš 3 taškų zonos. Taikliai! 67-44. Dar labiau didina